No te puedo por qué. No. Suena el arma. O tu šitam lighthouse visus paimikuos? Ne, aš dar ten nebuvau. Ne, čia žodžiu pilna quest. Ja, negaliu šokti. Ai, pričiat. Jau, jau. Ai, tipo, ta raudona, nereik varyt. Jo, 500 metrų važiavim. Nu. Ten ne ta raudona vėlyvytė, kur rodo tie balti tačiupiai. Ai. 3, 2, 1, varom! Gigi! Aš galvau išvažiuoti, kada pasakyti varom. Auto suvai, bičiai. Šūdas ir pas įstrigo. Oj, tai užduodėte. Kas laimėjo? Ai, sužiausiu. Aš irgi. Gerai, bandžiau varyt, bet... Kas tas to? Kas tam važiuot? Gaidai, kas to? Kur ką čia daro? Aš ne ten važiuoju. Šiaunulė, keltonė. Dėl? Šiaip, ne. Aš nežinau, kur reikia važiuoti. Man tai, balti šitie taškeliai, tai vieną pusę rodo, pravažiuoju, apsisukai, kitą pusę rodo. Tai dėl to... Aš nežiūriu, ne, papravažiuoju. Nu, tai tau gerai, aš neseniai pradėjau šitą važiuoti. Va, aš vėl ten. Orpinė atsidavė. Kiek reikia šitų atneštulčių? Ne, čia nuvažiavau man. Važiuok. Ne, čia turim. Taigi ne, čia važiuoju. Čia, į kairą. Čia? Ne čia taigi. O ten mindė ten, jo, ne čia. Į mane važiuoju. Valeri. Kur tu ten esi? Kodėl aš galvojau, kad sultis reikia atvežti šitą? Nežinau. Lighthouse. Iš šios sultis vežos? Jo. Ligoninę reikia. Jau gerai, gerai. Ligoninę sultis reikia vežti? Nu. Ko tu vaidini tik, kad ligoninė? Tai... Man visai kita radiklyte rodas, žiūrėt. Tešį į kairą, kažką rodo važiuot. Kas? Drago. Ai. Sultis. Palikas boba, ne? Kur dabar važiuosim? Tavo. Kur neš? Ten traukšt? Ne, girdim. Pirma bučia, bučia yra, bučia man primirksim. Kur tu esi namoj? Laksas prieš kol neša kažkas kažkas. Oi, kur tu esi namoj? O, pari. Bleš, ką tu pradės? Ir rūksa, domai čia. Tuoj, aš tave pamokysiu gražių manierų. Bleš, ką jau?
O, taigi čia ir yra toks užtaimas. Taip, viršui? Nu. Užmušė, blėdė. Tu buvai, tu mane šaudė. Nu, nebėk. Galėsim bulių kautynės padaryti. Teleportą galime. Eik čia visi tai. B spausti. Aš bėjau. B vaikia spausti. Nieko nebūna. Čia į miestą galiu varyti. Absolutely. The tunnel leading. If anything. Dar ne į miestą. O čia tas dabar į namą. Į hotelį. Prieitą kartą varyti. Let's go. Wait for me. Kur važiuot, kas man pasakyt? Paskui visu. Nu, ta. Ta. Dabar mes tą tačką atvarysim. Jo, čia su tą tačką. Kur tu ten pažiūrėjai? Bulių kautynės padaryt norėjau. Kur mindė sustoja? Sieną įvažiavau. Čia tu. Kaip tu skrydau? Ei, kuris čia yra? Yra už. Duos kažką. Kur čia yra dabar? Einam į viesbą. O, ne. Vydai, apsuk. Padėkit kas nors. Tu. O. E, nu, kas įvyktas? Aš ant kažko užkritau, ne? Ką dabar reikia daryti? Čia važiuoju. Dabėkit. Paliksiu mašiną. Baseinį. Tai va, plaukiu mašiną. Arba taip. Bėgam. Aš taip plaukiu. B spausti. Nieko nebūtų. B. Kam tas B? Pagalim teleportu. Teleportu. Some good in here? Wheels of steel. O, chapter 3 jau pagaliau. Ba-ba-ba-bau. Can't hurt to look. O, lemon juice pavogiau. Bėgam. Bėgam. Bėgam.
Nigeris pabėgo. Sirena iš karto. Nigeris su haidė. O. Čia dabar. Taigi daug alkoholio žiauriai bus. Ir dar va čia. Man neleidžia imti. Kaip jūs namėgi. O kas čia tokia gera bitai išmėsta? Mažko? Mėly. Ne, nežinau. Šūdo šiai. Aš tau šūdinsiu negrę. Kažką atsakėjai? Wow. Opa. Įduzovka. Gaudyk mindę. Gatoriu vaikštų. Gaudyk sako. Mindę. Ką tu? Išgriuvo. Vydas Molotovas čia. Oi! Sakiau. O, visi blaiviau. Ne, aš netyčia, aš pažiūrėjau back, plavo buli reikrodį. Nu jo. Jee! Nu kaip dega lavonė. Reik daugiau mesti, padėkit man šitą nusidarbą. Opa, įsigėdėm.